Labas vakaras. Laivo katastrofa Viduržemio jūroje šiandien atkreipė daugelio Europos politikų dėmesį, kadangi Libijoje, pasak federalinio vidaus reikalų ministro Tomo Meziero, daugiau nei milijonas pabėgėlių laukia išvykimo į ES Viduržemio jūrą. Kalbama apie tikrą tautų persikraustimą, teigia Europos politikas, Krikščionių demokratų sąjungos narys Elmaras Brokas, naujienų agentūrai Reuters. Nors gelbėti pabėgėlius Viduržemio jūroje yra labai svarbu, vien šito neužtenka. Elmaras Brokas teigia, jei mes tik duosime kuo daugiau laivų, išvykimo iš Libijos ims laukti 2 milijonai žmonių. Daugelį metų atgal ES politikai buvo įspėti, kad konfliktas su tuometiniu valdovu Kadafiu destabilizuos Libiją ir sukels grėsmę pietiniam pasieniui su ES. Po Amerikos valdžios inicijuoto Kadafio nuvertimo pasibaigė ir jo nustatyta tvarka, kuri ilgą laiką užtikrino ES saugumą prie pietinės sienos, kadangi pagal susitarimą su ES Libija prisiėmė atsakomybę sulaikyti pabėgėlius stovyklose ir siūsti juos atgal į tėvynę, o ne laivais į Europą. Kadafis buvo diktatorius, pripažįsta eurokomisaras Günteris Oettingeris. Tačiau jis nustatė tam tikras taisyklės. Dabar pas mus chaosas su sukilėliais. ES užsienio ministerijos sekretorius spaudai Martinas Šeferis sako, tai, ką šiandien pergyvename, yra karinių operacijų, kurių metu buvo nuverstas Kadafio režimas, o į jo vietą niekas nepaskirtas pasekmės. Ar tie įspėjantys balsai, kylantys prieš neribotą asmenų, ieškančių prieglobščio prieimimą, bus taip pat neišgirsti, kaip nebuvo išgirsti balsai tų, kurie pakilo prieš Kadafio nuvertimą? Didžiojo septyneto užsienio reikalų ministrai susitarė, kad pabėgėlių problemą galima išspręsti tik tuo atveju, jei Libijoje bus vėl užtikrintas stabilumas. Bet kaip to pasiekti, turbūt nežino niekas. Italijos premjeras Matteo Renzi tvirtai pasiryžęs imtis žmonių nelegaliai pervežimų į Europą prekybos problema. Tačiau specialistai labai abejoja, kad kova su kontrabandininkais įmanoma laimėti, nes ji viso labo tėra pakeičiami vykdytojai. Tikrieji lėlininkai, kurie tampa už virvučių, slepia šių už širmos ir priartėti prie jų labai sunku. Už 10 000 migrantų, kasmet atvykstančių į Europą, stovi verslas, nes už kiekvieną pabėgėlį gaunama iki 10 000 eurų. Pelnas iš prekybos žmonėmis yra antroje vietoje po prekybos narkotikais. Bet kasgi tie šaltakraujiški lėlininkai, kuriuos taip sunku pasiekti? Norint atsakyti į šį klausimą, vertėtų pažvelgti, iš kur atvyksta didžioji pabėgėlių dalis. Daugiausia tai žmonės iš šalių, nukentėjusių nuo taip vadinamo arabų pavasario arba nuo iš išorės sukeltos suirutės, šalių, kuriuose ligi šiol nėra ramybės. Taip vyksta organizuota prekyba, surenkami žmonės, kuriems žadamas auksinis rytojus Europoje, ir tai iš dalies palaikoma vietinės žiniasklaidos. Be to, pabėgėliai verbuojami iš juodosios Afrikos, kurių didelė dalis žūsta ne jūroje, o kelyje per Saharą. Apie tai žiniasklaida tyli. Atvykę į Italiją pabėgėliai, su kuriais italų valdžia tarsi nesusitvarko, aprūpinami naujais pasais, pinigais ir siunčiami į Vokietiją. Ten pabėgėlių punktai ir stovyklos yra perpildyti. Nežiūrint gerų norų ir nuoširdaus pasirengimo padėti, ligoninės ir valdžios institucijos perkrautos. Vėliausiai čia ir patys pabėgėliai pamato, kad žadėtasis auksinis rytojus Europoje netitinka tikrovės ir net negali atitikti. Nenuostabu, kad apgauti ir nuvilti žmonės potencialiai gali tapti socialinių neramumų priežastimi. Bet kasgi tokių klastingų būdų naudojasi žmonėmis, ne tik pabėgėliais, bet ir tais, kurie nori pasipelnyti iš priekybo žmonėmis, bei šalių pasiruošusi padėti geronoriškumo. Mūsų nuostabai pabėgėliai liudija, kad laivai, kuriais jie atvyko, buvo su Amerikos vėliavomis. Tikriausiai, JAF vadovybė ir už jo stovinti finansinė oligarchija organizuoja šį tautų persikraustimą.
Tačiau kas juos verčia nelegaliai transportuoti pabėgėlius į Europą? Ar taurus, altruistiniai ir humaniški motyvai? Vargu. Nes pati JAF vadovybė labai griežtai saugo savo sienas nuo legalių imigrantų. Pavyzdžiui, siena su Meksika saugoma 5 metrų aukščio 3169 km ilgio siena. Šiame pasienio ruože tarnauja 17 tūkstančių pasieniečių. Amerikos pasieniečiai ieško nelegalių pabėgėlių lėktuvų, sraigtasparnių, kamerų, dronų bei sensorių, reaguojančių į žemės virpesius pagalbą. Tuos, kurie sugauna, suima ir be jokių klausimų deportuoja atgal. Tačiau į Europą amerikiečiai gabena bėglius dešimtimis tūkstančių. Kaipgi reaguotų JAF vadovybė, jeigu prancūzų ar italų laivai atvežtų į jos teritoriją pabėgėlius iš Meksikos? Ir tai yra pagrindinis šios problemos momentas. Tokia ilgalaikė JAF strategija pabėgėlių klausimų Europai sukelia egzistencinės problemas. Amerikai šios problemos iškiltų taip pat. Todėl ten sienos taip aklinai uždarytos. Ši dirbtinai sukelta katastrofiška padėtis su pabėgėliais yra šiuolaikinis JAF vadovybės ir už jos stovinčios finansinės oligarchijos karas prieš Europą. Man könnte es auch so ausdrücken. Zunächst fielen in Libyen die Bomben und in Europa fallen bildlich gesprochen nun die Flüchtlinge. Iš pradžių ant Libijos krito bombos, o dabar ant Europos krenta pabėgėliai. Tai labai opi problema. Tai yra niekas kita, kaip kruopščiai suplanuotas ekonominis ir finansinis karas, vykdomas prieš Europą ir ypač prieš Vokietiją. Tai taip pat ir socialinis karas, nes tuo pačiu kryptingai griaunamos šeimos, kultūra, švietimas iškyla nedarbo problema. Šio karo tikslas aiškus. Viskas lygiai taip pat, kaip ir arabų pavasario metu. Europa turi būti sunaikinta kaip politinė, ekonominė bei kultūrinė visuma, pradedant atskiromis šalimis. Vietoje Europos didžiulė nestabili eurokošė, be tautinio tapatumo. Tai visiškas chaosas, iš kurio statoma nauja pasaulinė finansinės oligarchijos tvarka, su kuria niekada nesutiktų tautinės Europos valstybės. Kaip nesutiko ir klestinčios arabų šalys iki taip vadinamo arabų pavasario. Apie tai, gerbėmieji žiūrovai, verta susimąstyti. Malonaus vakaro.